Labas. Chaira manotris talche a curio ash pasilgo apie Lietuva. Ash pasilgo ejero. Ash milio mauritis ejerose ye era la pai grajos. Ash pasilgo maisto ish Lietuvos. Maistas ish Lietuvos era la pai scanus. Mano mexta miausias patiekales era šaltibarsičiai. Aš pasilgu labai gražu namų Lietuvoj. Namai Ispanijoje labai gražus taip pat. Bet man patys gražiausi yra tradiciniai namai Lietuvoj.